Vasudevaya. Om namo Bhagavate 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 Vasudevaya. Hare Krishna. Shrimad Bhagavatam, pirma giesmė, antra dalis, septintas skyrius. Antrą dalį pasiėmiau. O mintyse galvojau apie pirmą. Nepažiūrėjau. Labai atsiprašau. Krišna paklaidino mane. Tai pirma giesmė, pirma dalis. Septintas skyrius. Kai buvo nubaustas Drono sūnus. Skyrius vadinasi. Ir šiandien skaitysime ketvirtą tekstą. Bhakti yogena, Bhakti yogena manasi, manasi. Bhakti yogena manasi, Bhakti yogena manasi. Samyak, Samyak. Pranihite, Pranihite. Male, Male. Samyak pranihite male, Samyak pranihite male. Bhakti yogena manasi, Samyak pranihite male. Bhakti yogena manasi, Samyak pranihite male. Apashayat, Apashayat. Purusham, Purusham. Purnam, Purnam. Apashyat purnusha purusham purnam. Apashyat purusham purnam. Mayam, Mayam. Cha, Cha. Tad apashrayam, Tad apashrayam. Mayam cha, Tad apashrayam, Mayam cha, Tad apashrayam. Apashyat purusham purusham purnam. Mayam cha, Tad apashrayam. Apashyat purusham purnam. Mayam cha, Tad apashrayam. Bhakti yogena manasi samyak pranihite male apashayat purusham purnam mayam cha tat apashrayam. Bhakti yogena manasi samyak pranihite male apashayat purusham purnam mayam cha tat apashrayam. Prabhu. Bhakti yogena manasi, Bhakti yogena manasi samyak pranihite male, samyak pranihite male apashyat purusham purnam, mayam cha tad apashrayam. Bhakti yogena manasi, Bhakti yogena manasi samyak pranihite male apashyat purusham purnam, apashyat purusham purnam, mayam cha tad apashrayam. Matuch. Bhakti yogena manasi, Bhakti yogena manasi samyak pranihite male apashyat purusham purnam mayam cha tat apashrayam, mayam cha tat apashrayam. Bhakti yogena manasi, Bhakti yogena manasi samyak pranihite male apashyat purusham purnam, mayam cha tad apashrayam. Transkriptas. Bhakti, pasiaukojimo tarnystės, yogena, susiejančio proceso dėka, manasi, protu, samyak, tobulai, pranihite, užimtų ir sutelktų į amale, be jokių materijos priemaišų. Apašyat, pamatė, purušam, dievo asmenį, purnam, absoliutų, mayam, energija, ča ir tad jo apašrajam, visiškai valdoma. Jo dešuojas malonės šios papados vertimas ir komentaras. Sukaupęs protą ir panardinęs jį į pasiaukojimą tarnystę, bhakti yoga, materializmo netemdoma jungties aukščiausiųjų procesą, jis išvyto absoliutų dievo asmenį draugę su visiškoje jo valioje esančia išorinė energija. Pakartosiu. Nes
sunku bus suvokti, paskui pakomentuosim. Sukaupęs protą ir panardinęs jį į pasiaukojimo tarnystę bhakti jogą, materializmo netemdama jungties aukščiausiųjų procesą, jis išvydo absoliutų dievo asmenį drauge su visiškojo valioje esančia išorinė energija. Komentaras. Absoliučios tiesos vaizdas iki galo atsiskleidžia tik pasiaukojimo tarnystės jungties su aukščiausiųjų procese. Ši mintis patvirtinta ir Bhagavad Gitoje. Tobulai pažinti absoliučią tiesą, dievo asmenį, tai galima per pasiaukojimo tarnystę. Per ją įgyjimas tobulas pažinimas atveria žmogui kelią į dievo karalystę. Nevisiškas absoliuto, besireiškinčio, besmenio brahmano ar lokalizuotos paramatmos brožais pažinimas neleidžia ten patekti. Šri Narada patarė Šilai Vasudevai pasinerti į transcendentinę meditaciją, objektu pasirinkus dievo asmenį ir jo darbus. Brahmano švytėjimas nepatraukė Šilos Vasudevos dėmesio, nes jis neatskleidžia viso absoliuto vaizdo. Bhagavad Gitoje 7.19 pasakyta, kad visas vaizdas atsiskleidžia pažinus dievo asmenį. Vasudevas sarvam iti. Upanišaduose irgi teigiama, kad Vasudeva dievo asmenį dengia auksu spindinti besmenio brahmano skraistį Hiranyamayana patrena. Ir kai viešpatės maloniai nukrinta, pasimato tikrasis absoliuto veidas. Posmas absoliuto vadina purša, asmenybė. Savoka absoliutus dievo asmo aptinkame daugelyje veduraštų, o Bhagavad Gita patvirtina, kad purša yra amžinas pirminis asmo. Absoliutus dievo asmo tobula asmenybė. Aukščiausias asmo valdo įvairybės energijas. Svarbiausios jų yra vidinė, išorinė ir paribio. Posime kalbama apie išorinę energiją ir tai paaiškės iš jos veikimo prašymo. Vidinė energija neatsiejama nuo absoliutos asmens, kaip neatsiejama nuo mėnulio mėnesieną. Išorinė energija lygina su tamsa, kadangi jis skandina gyvasis įsibės neišmanimo tamsoje. Žodis apašrajam reiškia, kad čia energija visiškoje viešpatės valdžioje. Vidinė aukščiausio energija irgi vadinama maja, tačiau yra dvasinė maja energija, besireiškinti absoliuto karalystėje. Kai gyvai būtybė randa prieglobstį vidinėje energijoje, materialaus neišmanimo miglos aplink ją, kaip mat, išsisklaido. Atsiprašau, šios majos, reiškia vidinės energijos prieglobščio ieško net atmaramos asmenybės panirusios į nuolatinį transą. Pasiaukojimo tarnystė bhakti joga yra vidinės energijos funkcija. Todėl žemesniai materialiai energijai pasiaukojimo tarnystėje nėra vietos. Kaip nėra vietos tamsai dvasinėme švytėjime. Vidinė energija pranoksta dvasinę palaimą, patiriamą pažinus besmenį brahmaną. Bhagavad Gitoje bet kita ko pasakyta, kad besmenio brahmano švytėjimas taip pat sklinda iš absoliutaus dievo asmens Šikrišnos. Niekas išskyrus patį Šikrišną negali būti parama purusha. Ši mintį plėtoja tolesnės šlokos. Pakartosiu. Tekstas sunkus pakankamai. Daug, aiškiai, reikia švarumo to suvokimo, suprasti viską. Tai bhakti yogena manasi samyak pranihite male apashyat purusham purnam mayam chatat apashrayam. Sukaupęs protą ir panardinęs į pasiaukojimo tarnystę bhakti yoga, materializmo netemdama jungties aukščiausiųjų procesais išvydo absoliutų dievo asmenį drauge su visiškojo valioje esančia išorinė energija. Apie ką eina kalba? Čia eina kalba apie Vesadevą. Mes vakar užvakar kalbėjom, kad Vesadeva pasirinko, kai mokytojas jį paliko, pasirinko Sarvasadės upės vakarinį kantą Šaima Praso vietovėje. Ir ten buvo jo ašramas. Aplink ašramą augo reiškia medžiai, klipė augomis. Tai Vesadeva buvo parankom ten būti, nes niekas netrikdė jo ramybė, ten ta vieta transcendentinė, kaip sakant, jam materializmo energijos labai mažai buvo, ta prasme. Jis galėjo laisvai medituoti ir vais, reiškia, apsivalęs, padaręs ačiamaną, reiškia, Vesadeva sėdo medituoti. Ir čia sako, sėdo medituoti ir šitą šloką prasėdo nuo to. Ką reiškia sėdo medituoti? Jis sukupė protą, reiškia, protą sutelkė aukščiausiai žiūrėti. Panardino į bhakti jogą. Ką mes bandome daryti, kartuodami šimtus jordus. Bhakti yoga, tai žinoma, yra devyni pasiaukojimo, reiškia, tarnystės šitie metodai.
Dabar vesi dėl panardimo į viešpatį, reiškia visiškai protą. Jis apie nieką kitą daugiau negalvoja. Vat, kaip, jokia kita pašalinė mintis net jų, reiškia. Materialia energija jo nebelėti. Ir sakoma, kai panardini savo protą į bhakti jogą, šlok apie ką galina kalba šičia. Kai panardini protą į bhakti jogą, grinai panardini. Materializmo netendoma jungties protą. Reiškia, materializmas jau nepasiekia mūsų, jeigu tai panardini tą protą visiškai. Materija nebeveikia. Reiškia, jis išvydo absoliutų dievo asmenį. Jis pamatė Krišną. Įsivaizduojat kaip. Tai kiek mes nematysim Krišną, kol nepasieksim vesėdėvą. Kol nepanardinsim pilnai savo protą ir visas jūslės, jis nematarnys, tai bakti joga. Tai vesėdėvą tą padarė, reiškia, visą savo, kaip vėžlį, žinot, sutraukė viską. Galva, kojas, visą odėgą, sutraukė ir nieko nelieko. Kaip, arba kai žiūka, žinot. Būna žiūkas, bėga, jeigu pavojus, trrrrrrrrrrrt, tuksai. Ir gali kamaliuką turėti, jeigu kažkas matė, net nerandi, kur ten snukelio vieta. Jis viskas susitraukė. Taip ir vasarį, reiškia. Susitraukė visas ir protą panardino į aukščiausią viešpatį. Ir jis ką pamatė? Jis pamatė Krišną su išorinė energija. Sakoma, šalia jo valioje. Tai Krišna, matot, valdo tris pagrindinės energijas. Čia na kalba. Yra vidinė, vidinė tai reiškia jo visa karalystė. Jo, aišku, šitą iš čia ir jo karalystė yra, bet ta grinoji karalystė, reiškia tikroji, yra vidinė energija. Paskui eina kalba apie išorinę energiją. Tai mes pasinėlę, mes netarnaujam Krišnai, mes tarnaujam išorinę jo energiją. O viską, ką mes čia darome, tarnaujam jo išorinę energiją, tik tai energijai, ne jam net. Įsivaizduojate. Tai mes bandom, tarnaudami tai išorinę energiją, patenkinti savęs. Save. Kaip tu gali patenkinti save, jeigu čia yra tik jo energija, ne jis. Ne jis. Tas pats, kai mes padėtumėm, aš padėčiau šlepetės ir kažkas eitų su mano šlepetėmis kalbėtų. Labai šlepetės, va, padėkite man dar kažkur. Tai gali 100 metų kalbėti su šlepetėmis, jos neatsakys. Taip ir čia mes, kai bandome rasti laimę, tarnaudami tom šlepetėmis, tą išorinę energiją, mes laimės negalim rasti. Absoliučiai. Čia va, nu, geriausiai atveju, nu, kažkai mes šlepetės, viską, ką mes matom. Viskas. O kaip yra? Ir Prabhupada labai gerai pasako. Absoliučios tiesos vaizdas, tai reiškia absoliutas viešpats. Iki galo atsiskleidžia tik pasiaukojimo tarnystės, o jungties aukščiausio reiškia viešpačių procese. Kol mes absoliučiai neatjungsim savo jūslę nuo šitos materialios išorinės viešpatės energijos, tol mes nepamatysim to absoliuto, nesuvoksim jo, negausim pažinti. Tas pats, kaip čia pasakyti, reiškia, kai bandai, reiškia, vienu metu, nežinau, ir ten klausytis, ten kažkas suvok, nieko neatsimins. Tai mūsų taip protas išdarykytas. Mes vienu metu bandom viską kažką padaryti. Nieko neišėjimu, štai. Reikia viską atmesti ir viską save sujungti į aukščiausią viešpatį. Ir Prabhupada sako, tobulai pažinti absoliučią tiesą, tai reiškia Dievo asmenį. Absoliučiai tiesa, kai mes kartais sakom, nu, aš žinau, aš teisingas, arba Ananas teisingas, tai čia viskas turi priemaišų. Absoliučiai tiesa yra pasieškoti. Absoliučiai tiesa yra pats aukščiausias Dievo asmo. Ir čia pasakyta, tai galima per pasiaukojimo tarnystę. Kol mes nekartuosim šventus Dievo vardus, absoliučiai, 24 valandas per parą, to mes absoliučios, reiškia, tiesos nepažinsim. Arba dar kažkurios netliksim, reiškia, 8 iš tų 9 metodų, reiškia, būdus. Nesuvoksi. Absoliučiai pažinti jo neįmanoma. Ir sakoma, per tą tarnystę viešpačiui, tobulas pažinimas atveria žmogui kelią į Dievo karalystę. Nėra būdų grįžti pas Dievą kitai. Ir šitam kalėmžiui labai paprastas procesas duodas mums. Mums nieko daugiau nereikia. Mes galim pastoriai kartuoti iškiai šimtus dievodus. Niekas nemaišo. Niekas nemaišo naktį, kai vieni esam, kai kartu esam. Niekas nemaišo. Tik mes, nu, kaip, kadangi norim pasitenkit, mūsų tai užtektas protas, nedėkia malonumą, mes geriau kažko kitų užsiemam. Ir, sakoma, ne visiškas absoliuto, besireiškinčio, reiškia, besmenio brakon arba laikonsuotos pramatos brožais, pažymas neleidžia ten patekti. Tai va, jeigu mes tik suvoksim, kad čia visur yra viešpats, arba net matysim paramatmą, mes nepateksim, reiškia, absoliutų nepažinsim. Aukščiausio Dievo asmens kaip Krišnos, kaip pirminė aukščiausio Dievo asmens, mes nepažinsim, reiškia. Ir Narada,
Narada. Ir mūsų dvasinė mokytoja, ir mes čia atinam tam, o tai Narada pratarė visą dievai, kad pasinergė transcendentinė meditacija, reiškia, objektu reikia pasirinkti jo asmenį ir jo darbus. Tai va, mes iš tikrųjų irgi dabar medituojam, kai mes bandom aiškintis, skaitom šiandien ant Bhagavata, Bhagavata Gita, reiškia, arba prieš paskaitą, po paskaitos, vienam, per Krishna Mantra, arba, narysim, kad Deva šlovinama, ne, mes pasineriam į viešpatį arba jo darbus. Taip mes bandom įpažinti. Ir taip tas pažinimas ateina. Diena po dienos mus valo, valo, valo. Šitas pats kaip vandeninė būna arba kažkur prie upės, ne prie upės dažniausiai, prie jūros, apie, man teko matyti vakar Indijoje, ne. Olas dar kumos, kai diena po dienos vandeninė skalauja, bangos. Tai jau žinot, rūlus padaro, pragražiavo, nukrapšto, viską reiškia, nuplauna, pravalo. Tai diena po dienos ir vandeninės kartais pasislenka į krantą net, surandant, sakykime, naują krantą padaro. Taip ir mums, jeigu kiekvieną dieną kartuojam šimtus dievo vardus, kartuojam, mes artėjam prie viešpaties, mūsų apvalo. Ir Vesa Dievo ką pamatė? Brahmano švytėjimą. Brahmano švytėjimą. Tačiau, sako, jis nepatraukė, tai švytėjimas nepatraukė Brahmano šito Vesa Dievo dėmesio. Jam reikėjo paties aukščiausio dievo. Jį nesužavėjo. Daugelis žmonių susižavė to absoliuto paveikslo, kad va, aš suvokiu, kad yra aukštesnio jėga, dar kažkas, reiškia, energija, kad Dievas visur jiems to užtenka. Viskas. Jie toliau nebesiekia. Nebesiekia atsiduoti, nebesiekia pažinti viešpaties kaip asmenybės. Ir čia žiūrėkit, kas, sakom, pilnas vaizdas atsiskleidžia viešpaties, pažinus Dievo asmenį, va su Dievas sarvamiti. Ir galim jau dabar, čia skaitydami šitą šloką, suvokti, kaip atrodo viešpats. Kas įgaubė, žiūrėkite, ir Upanišados sako, kad Vasudeva, Dievo asmenį, dengia auksų spindyti besmenio brakmano skraistį. Hirana Mayana Patrena. Va, net skraistį. Mes iš pradžių, kol visiškai viešpaties neatsidūdom, galim pamatyti kažkokį švytėjimą tik tai. Ir tik kai jam atsidūdom, tą skraistį nutikrinta. Ir mes manom asmenybę. Tai panašiai kaip Indijoje arba musulmonų kraštuose reiškia, atiduoda moterį kaip žmoną vyrui. Vyrai kartais, tie vaikai susiria, nemato savo žmonos iki paskutinės dienos. Ir atveda tą ir sako jim, kas Indijoje, taip mačiau, tarkim, ten prie Gangos atveda. Vestuvės vyksta, nu kaip, ten vestuvės po vestuvių, ta prasme, eina vieną porą, čia vienas brakonas veda, čia kitas. Ir tas vyras, moterį surišto su to vyru, atveda prie vandens. Ir vyras dar kartais būna nematęs ir paskui reiškia, nuima tą skraistę. Tai čia tas, kaip viešpatį, nu, kaip pavyzdys, čiuk skraistį vyras žiūri, pirmą kartą pamato, kokia čia tavo žmona, nu labai įdomu, ne. Pas mus pirmą įsimylį, tu jau ten viską žinai, paskui bandrai gyventi. O ten pirmą apsivedi, reiškia, paskui bandai pamilti. Suprantat, priimi. Reiškia, priimi aukštesnę valią, tėvų, sakykime, norą. Ir žmonės taip beveik nesiskiria, pas mus skiriasi. Ir tai va, viešpat irgi dengia skraistę. Jis net vadinama, matot, kaip pasakyta, Hiram Mayana Patrena, reiškia skraistė, auksų dengianti. Mes nematysim iš pradžių viešpaties veido, kol visiškai jam neatsiduosim. Mes galim pasimatyti, kai jau prasivalom kažkokį švytėjimą. Paskui nukrenta tą skraistę, mes pamatom viešpatį, tikruoju jo pavidulu. Tai va, taip, mes jau žinosim, kad viešpatį dengia pirmiausiai, reiškia, brakmano spindėjimas. Ir posmas absoliuto vadina purus asmenybė, reiškia, kad čia sakoma, kad purusha yra amžinas pirminis asmo, nėra nieko svarbesnė už šitą asmenį, karalius, kaip sakant, nėra. Ir gali būti taip savo karaliai laikini, dar kažkokiau, jis yra pirminis asmo, pats aukščiausias. Ir absoliutus dievo asmo tobula asmenybė, viskas išeina iš jo, viskas yra jame, viskas jame. Nėra nieko be jo, tą reikia suvokti. Jis asmenybė, jis absoliutus. Ir čia pasakyta, kad aukščiausias dievo asmo valdo įvairybės energijas. Svarbiausia, kaip sakiau, yra vidiniai išoriniai paribio. Ir šitam posme daugiau kalbama apie išorinę. Aš irgi jau kažkaip atsklendžiau. Ir šiandien noriu pakalbėti ir paaiškinti, kaip tos energijos vadinasi, reiškia, ir ką jos veikia. Tai va, vidinė energija vadinama antaranga šakti. Antaranga šakti. Dar kitaip įvadinama čit šakti. Ši energija pasireiškia dvasiniam pasaulyje. Vidinė. Jie apreiškia visus transcendentinio pasaulio objektus ir santykius. Iš esmės tai sąmonės galia,
nurodanti, kad dvasinio pasaulyje visi objektai yra sąmoningos prigimties. Net tie objektai, kurie materialinė pasaulyje tradiciškai laikomi negyvais. Įsivaizduoju, ten gali būti stalas. Stalas bus sąmoningas. Gali būti žolė. Kiekviena žolytė, su kiekviena žolytė gali kalbėtis. Vis nėra nei vienos nesąmoningos būtybės dvasiniam pasaulyje. Smiltelė, ta, kas turim, gali pašnekėti. Labas, sakysiu, smiltelė. Nu, labas, sakysiu, Krišna praėjo. Taip vakarai jau čia, va, dabar. Laukiu, vėl gal šiandien praeis. Nėra, nes čia pas mus su stalo nepašnekėsi, ne? Nors čia irgi, jeigu žiūrėti, čia viduje stale daugybė yra atomų, nes stalas sudarytas iš atomų, molekulių. Kiekviename atome, sakoma, yra kaip džyva ir, reiškia, ir Krišna, paramatma. Nėra atomo, kur nebūtų, reiškia, gyvos būtybės ir nebūtų Krišnos. Bet čia yra, nu, milijonai krištų, reiškia, kaip paramatmos ir sielų, bet stalo nepašnekinsi. Jis neprašneks. Čia ta materija kaip ir negyva. Dvasinė pasaulyje viskas, kas yra, reiškia gyva. Su medžiu gali šnekėti, su žolė, su visku gali šnekėti, jie sąmoningus. Gyvos kiekviena būtybė džiaugiasi tarnaudama Krišnai ir jinai priima tą formą, jis to formą sutinka. Nes ten yra sąmoningumas. Visi dvasinė pasaulyje stengiasi tarnaut Krišnai. Ko čia, sakėjai mane, čia net lyg tai sąmoninga gyva būtybė jau žmogus yra. Bet net ta jau sąmoninga tokia gyva būtybė, kuri gali vaikščioti, gali kalbėti, mąstyti, ir tai neatsiduoda Krišnai. Ką jau kalbėti apie kitą žemesnės gyvybės formą žemė, ne? Kaip tu žolę prašnekins, ar ten gyvūną kažkokį, dar kažkokį. Nes čia visi kaip paimti tai trim materialiom, reiškia, kūnom, neklauso, kaip sakant, mūsų, kartais net protas. Toliau, savo vidinės galios dėka Krišna apreiškia savo transcendentinius žaidimus visame dvasinėje pasaulyje, ypač Goloka ir Gokuloje. Matot, reiškia, ten Krišna amžinai žaidžia. Amžinai žaidžia. Kiekvienoje planetoje. Planetų labai daug, visus laikus planetos. Ir įpastabiausi žaidimai yra Goloka ir Gokuloje. Ten daugiausiai Krišna žaidimų. Ir sakoma, ši energija iš esmės nesiskiria nuo Viešpaties kūno, todėl vadinama jo vidinė galia. Kokia ta galinga vidinė energija? Krišnos. Toliau, Bahiranga Shakti yra išorinė energija, kuri įkūnija materialią gamtą. Skirtingai nuo vidinės energijos, kuri yra gyva energija. Bahiranga Shakti yra inertiška ir negyva. Ir visiškai valdoma Viešpaties sukurtų dėsnių. Tiesa, materialią energiją prakriti taip pat skirstoma į dvi dalis. Va čia kas, ką mes matom materialią tą energiją, materialų pasaulio, tai čia yra išorinė Viešpaties energija Bahiranga Shakti. Tai jinai skirstoma kaip į dvi dalis, ką mes žinotume. Maja, tai pirma, tai yra iliuzinė energija, kuri yra veiksmingasis principas ir kuri yra Viešpaties tarnaitė, Krišnos chaladinė Shakti šešėlis. Reiškia, matot, šitą Maja, kuri mūsų užmetas tas skraistą, tą neišmanimą, yra Viešpaties tarnaitė. Forma tokia jūs. Jinai tarnauja. Tokia galinga asmenybė, kad nematot paskleidžia visą save tiek galingai, kad mūsų užtemdo, mūsų proto, visus užbūrė, mes galvojam, kad čia yra tikras gyvenimas. Save priimam, mūsų nesuklaidimą asmeniškai, aš galvoju, kad čia aš pats esu. Ką jau kalbėti apie tą visą pasaulį, man atrodo, jis toks didingas, toks gražus, toks stiprus ir pradedu tarnau tam visam pasauliui. Taip užbūrė, o ta, iškia, chladinė šakti, iš padės tarnauti, Maja. Sakoma, Maja visuomet jaučia gėdos jausmą. Ir todėl negali pasirodyti Viešpaties akivaizdoje. Akivaizdoje. Toliau, antra, reiškia, materialinė energija skirstoma, reiškia, čia antra dalis, yra Pradhana. Tai materialių elementų bazė, kur yra visiškai negyva ir neturi veikiančios galios. Tai, reiškia, materialių elementų bazė. Materialų elementai mes jau žinom, nuo ko prasidė. Nuo, reiškia, eterio, oro, žemės, vandens, ugnies. Ir va, tie elementai sudaro, nu, kažkokius tai daiktus, kurie čia suformuoti. Tai va, tokia yra išorinė energija. Sakoma, Viešpats pats niekuomet nesusiliečia su savo išorinė energija. Matot, jeigu dvasinė pasaulį, ar jį pats Viešpats, ar jo vidinė energija beveik tas pats. Tai čia, ką mes matom visą tą išorinę energiją materialų kosmosą, ne, tai Viešpats nesusiliečia. Jis valdo ją per tarpinės energijas. Apie tai kalbama Brahmas ant kitus posmai. Ta sakoma, Gokulos Viešpats yra transcendentinis aukščiausias dievo asmo. Tarsi pats
amžinosios ekstazės pavidalas. Jis vyresnis už visus valdovus. Gausybė jo žaidimų vyksta transcendentinėje karalystėje, neturinčio nieko bendra su jo materialia energija. Krišna niekaip nesusijęs su savo iliuzija energija. Iliuzinė, o čia yra iliuzinė energija. Ir vis dėlto jie nėra visiškai atskirta nuo absoliučios tiesos. Kai jis nusprendžia kurti materialų pasaulį, prasideda meilės žaidimas, kuriame jis užimta savo dvasinę čit energijos ramos, sviedžia žvilgsnį laiko energijos pavidulį klaidinančią energiją. Ramadevi dvasinė čit energija, aukščiausio viešpaties mylimą palidoje, yra visų gyvų būtybių nešėja. Dieviška pilnutinė Krišnos dalis ekspansija sukuria šį materialų pasaulį, kuriuo metu pasirodo dieviška aureolė, kurios prigimtis atitinka jo pavaldžią dalį svamšą. Ši aureolė yra dieviškas šamphu, apreikštas aukščiausio viešpaties vyriškumo simbolis. Ši aureolė yra tik užtemdytas aukščiausio amžino išvietimo atspindys. Šis vyriškumo simbolis yra dievui pavaldi dalis, kuri veikia kaip šio materialaus pasaulio kūrėjas, paklūstantis aukščiausiai motinai Niati, ir iš aukščiausios motinos kyla ir šio pasaulio vaisingumo galia Maja, ribota, neabsoliuti apara, galia, reiškia, materialaus moteriškumo vaisingumo simbolis. Jų dviejų jungtis sukuria galimybę pasireikšti iškreiptai sąmonei, kurie atspindi aukščiausio viešpatės troškimą kurti sėklą. Visi didžiojo viešpatės Maheshvaros struktinis palikonis šio materialaus pasaulio gyventojai atsiranda kaip vyriško ir moteriško daugiamus organų pasiekmė. Asmenybė įkūninti materialų priežastinį principą, tai yra didysio šio pasaulio viešpat Šambu, vyriško dauginimas organų pavidulo susijungia su savo moteriškoje palitovė ribota energija, Maja, kuri yra produktyvus priežastinis principas. Maha Višnu pasaulio viešpats apsižiūrėjaiškiai jame, kaip jam pavaldi dalis žvilgsnio pavidulų. Tai eina kalba, kad viešpats, sakoma, metą žvilgsnį, reiškia, materialią gamtą ir prasideda kūrimo procesas. Čia jau visa kosmologija, reiškia, kaip Maha Višnu, reiškia, gulėdamas priežasčių vandeninė, pradeda kurti šitas visatas. Mes esam kalbėję, kad viešpats kai metą žvilgsnį, reiškia, kai sumasto kurti tą materialią gamtą ir kai jis miega ant anto šešus, reiškia, iš jo kūno porų, iškvėpimo metu pradeda gimti visatus. Visatus. Jų šiandien miliardai. Nesuskaičiavimą daugybę. Ir tos visatos palaipsniui daugėjo, didėjo, kol paskui vidinės viešpats Maha Višnu, reiškia, eina į kiekvieną visatą, kaip Garbhodakshaya Višnu, atsigula, reiškia, Garbhodakshaya vandenyne, kiekvienoje visatoje yra Garbhodakshaya vandenynas, kuris užima mažesnė, žemesnė, reiškia, visatos dalį. Ir ten iš jo, reiškia, bambos išauga lotoso stiebas. Ir lotoso stiebas, kai auga, šito lotoso stiebe atsiranda 14 planetinių sistemų. Paskui to lotoso, reiškia, žiedas, kaip prasiskleidžia, atsiranda Brahma. Taip vyksta kiekvienoje visatoje. Brahma prabunda ir mato visišką tamsą. Brahma pradeda medituoti, reiškia. Nu, jis dar nežino, iš pradžių jis išgirsta žodį tapa. Tapa reiškia skezi. Ir Brahma sėda į lotoso podą ir padėti pradeda medituoti, reiškia. Ir paskui viešpats įdeda jam žinojimą, jo širdį. Bent jau mūsų Brahmai pradiniame etape buvo įdėtos keturios vedų eilutės. Ir Brahma paskui išplėtojo, paskui vedos kaip ir atsiskleidžia, reiškia, kai jis Brahma persako, reiškia, Narada persako Vesadeva, Šukadeva Gosvami, Šukadeva Gosvami, Sutai Gosvami, taip va, iki mūsų praeina, taip kūrimo procesas vyksta. Toliau, kita energija, trečia, mes paskui išnagrinėsim, nes jis toliau kalba apie tą išorinę energiją, mes suprasim daugiau. Čia dabar pakankamai gal sunku suvokti, bet susigaudysim. Tatastha Shakti yra ribinė energija. Tata reiškia krantas, riba tarp sausumos ir vandens, o staha reiškia būti gyventi. Kitaip sakant, tatastha reiškia būtent ribos tarp materijos ir dvasios, suprantam. Ne? Ant ribos. Tatastha Shakti vadinama karma šakti arba dživa šakti. Iš tiesų savo prigimtimi gyvosios būtybės džyvos yra vidinės energijos, dvasinės prigimties. Tačiau, kadangi jos turi iškreiptą sąmonę ir dėl silpnumo negali priešintis majai, jos pasilieka materialiame pasaulyje kaip jos gyventojai.
pilnai paklusdami negyviems materialios gamtos dėsniams. Gyvosios būtybės yra ribinė energija, kadangi jos yra tarp vidinės ir išorinės energijos. Tata reiškia tarp vandens ir kranto, kur susiduria dvi prigimtis. Gyvosios būtybės yra neapsakomai mažos ir todėl jos visuomet yra linkusios pasiduoti arba materialios, arba dvasinės energijos įtakai. Tai va mes ir esame tie paribio tą energiją. Ir mes, reiškia, visada galime apsispręsti, kam tarnauti vidiniai viešpaties energija ar išoriniai. Ar čia mėgautis va, ką mes matome. Sakykime, aplinkui, kas mus veikia, tas penkias jūslės ir protą, ar tas penkias jūslės ir protą nukreipti į savo vidų, į viešpatį. Mes visą galim tą pasirinkti. Bet kadangi mes esam labai maži, tiek maži, kad vien pagal tą kūną maži, 10 kartų, jeigu aš esu 10 000 kartų mažesnis už plauko galiuko, tai tame kūne, matot, kokiu, aš paskęstu kaip vandeninė, toj materijoje. Ir man, ir aš šito materialių kūnų dar turiu susigaudyti. Reiškia, pažinti save, kas aš toks esu, šitais čiuptuvais, labai sudėtingai. Ir dėl to mes va taip dvejojam visada. Visada mūsų viduje vyksta kova tarp mano prigimties ir išorinės energijos. Aš lyg tai jaučiu, kad negerai gyvenu, ne taip darau, bet nina pasipriešinti. Materija maja tokia galinga, kad pastoji mane iškreipo, tai tampo. Ten, žiūrėk, klausykis, kaip čia kas ir toksai. Ir aš iškleręs. Neina su tą mechanizmą taip padaryti, kad vien maha, šitai maha mantra kartuočiau. Čia kaip paprasto, reikėtų tai Hare Krishna, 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 Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, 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 Hare Hare. Ir balsas ką savo? Užteks jau, jau padėduoja, viskas jau 2 valandas atvariai. Tai ką noris dirbti, reiškia, nu tai kiek yra veiklos, nu nieko nepadarysi. Tai kai spėsi, ir tu vėl galėsi va pakartuotą mantrą. Matot kaip? Spėsi jaunas esi, nu, kai pensija išėjusi, va, tada laiko liks viskas, ir tai va, užliuojamąją. Nėra kada, mums prikišta visokių variantų, tą daryt. Įmėl, tai išorinė energija pastoja mums stumda, pastoja, visko taip prie akių prikiša, tą prikiša, kažkas eina pašnekėti reikia, ne, ten kažkur reikia nueiti, pasižiūrėti, paskaityti internete, pavartyti, taip mes laiko pralošim. Ta diena dingsta, žiūri, vakaras, ką aš nuveikiau, nelabai atsimenu, neaišku. Rytoj pradėsiu, rytoj, va, jau rytoj imsiuos. Rytoj vėl, tu, aplinkybės ir susiklosti, vėl tave sunešioji galvoju. Nu jau, rytoj tai imsiuos. Čia kaip Afrikoje, žinot, kur namą neuždengė stogo. Kaimas yra vienas, kur stogų nėra. Ir ten tik vieną kartą per metus lyja. Ir ten žmonos kiekvieną dieną vyrui sako, uždeng stogą. Vyras, rytoj, matai, kad šiandien saulė, va, rytoj, jeigu pradės, jį dengsiu. Ir ten kiekvieną dieną. Kai pradalyti, reiškia, visi puola, nu, slėptis į uolą, nes uola neturi, yra. Visi uola sulinda ir vėl sako, jau rytoj tai dengsiu, jo, negalima kentėti, va, kaip lyja šitai. Čia kaip ir mantrą kartuosiu rytoj, reiškia. Ir kitą dieną vėl saulė užeina, vieną kartą metusi lyja. Ir vėl sako, o, kaip gerai, pavargę davo po lietaus, nu, reikia palisėti, rytoj tai dengsim. Ir taip vėl visus metus keurai praeina, ir vėl kentėja nelietu, sako, jau dabar nekentėsim šitai, nes vėl gali pradėti lyja, ir kitą dieną vėl pavargę. Šitai viskas, uždengsiu rytoj, ir taip nedengia tų stogų. Visus metus kaimas be stogų. Taip ir mes galvojame, rytoj. Ir viskas mus nuneša. Tai va, tai šiandien mes pabandėm pasiaiškinti pagal šitą šloką, reiškia apie tas energijas, ir reiškia, tiek vidinė, tiek išorinė viešpaties energija yra jo valdžioje. Nereikia galvoti, kad viešpats atsietas ir jis čia nežiūri, nevaldo. Viską jis valdo, reiškia. Ir net parašyta pašrė, reiškia, kad ši išorinė energija, šitas materialus kosmosas, irgi yra jo valdžioje. Ir sakoma, kad pasiaukojimo tarnystė, bhakti joga yra vidinės energijos funkcija, matot, kai atsiduodam ne išorinę, kai atsiduodam Krišnai, kai pradedam kalbėti maha mantrą, mes reiškia, atiduodam viešpačiui. Todėl sakoma žemesnėje, materialiai energijai pasiaukojimo tarnystėje nėra vietos. Tai mes visada turim pasirengam, renkamės arba maja, arba vidinė energija, reiškia, bhakti joga. Jis sako, vidinė energija pranoksta dvasinę palaimą, patiriamą pažinus besmenį brahmaną. Reiškia, mums reikia prieiti prie aukščiausio Dievo viešpaties asmenybės. Ir čia pasakyta galiausiai, Prabhupada sako, niekas išskyrus patį šį Krišną negali būti parama Purush, vais aukščiausia reiškia būtybė, asmenybė. Ir šią mintį plėtoja tolesnės šlokos.
Tai va šiandien mes priėm prie energijų, prie vidinės, prie išorinės, prie paribio. Ir jau turėsim šiek tiek tokį supratimą, kokios tos pagrindinės jo yra energijos šakti. Gal turite klausimų? Prašau. Ten skaitėt, kad Maja gėda jaučia prieš Krišną, tai dėl ko, kad apdavė čia mūsų visus? Jo, nu, matot, gaunasi, kad, nu, jinai kaip tiek matyt sąmoninga, kad jaučiasi kaip ir neverta, nu, nėra tiek švari, kad žiūrėtų viešpačiai akis. Tokį jaučia, reiškia, kuklumą, nuolankumą ir nepasirodo. Nu, jinai, kaip reikia suvokti, jinai vykdo viešpaties valią. Nu, jinai tarnauja, jinai, nu, klaidina mus. Kiekvieną energiją, nu, valdo, kaip mes suvaldom tuos pirštus, ar ne? Taip viešpats suvaldo tas energijas. Tuo tik tai pirštas mums kaip negali įsakinėti. Taip ir jo energija, reiškia, Maja negali viešpačiu įsakyti. Tai jinai tiek konkuliai tokia nulanki, kad nelenda jam į akis. Nu, galbūt jinai, sakykime, mastų, kad dar negerai atlieka darbą savo tarnystę, dar ne visus suklaidina. Šitą materiniam pasaulį dar ne visi mato, tie paklūsta, kai kas atsiduoda, arba bando atsiduoti. Reiškia, ne visai jau taip įvykdo. Visus užbūrė. O žiūrėk, kiek atėjo čia ryte, kiek čia mes turime nemažai žmonių. Reiškia, Maja nesuveikė, jinai tai kalta, nu, ne visus užbūrė galvos. O dar kiek atėjo į paskaitą. Kaip čia padaryti, kad rytoj ne vienas netėjo, ne? Ką čia kam užšerti, kad vidurį susuktų, kad ten šalta būtų, kad ten, sakytų, rytoj atėjusiu, šiandien neįsiu, kad gal neįdomu. Čia Maja. Maja va taip veikia. Persmelgia kiekvieną mūsų sąmonę ir pakeša kažkokią mintį. Kad ten ir mes vis randam pasiteisinimą. Tai matot, mes pasirodo galim būti galingesni už Maja, va atveikiam tą. Nes mes kreipiamės į vidinę viešpaties energiją, viešpats padeda. Jis iš karto padėjo, kai mes savo maisiu į paskaitą, klausyti šiam atbago, nu viešpats savo gerai teip. Ir Maja, ai, pražiau sojau. Reikėjo prieš viešpatį kažką anksčiau jam pasakyti žmogui, reiškia suklaidinti, kad jis neįdu čia. O tai vyksta kova. Tarp vidinės energijos ir išorinės. Kiekviena nori labiau pasitarnauti viešpačiu. Tik vidinė, tik išorinė. Visada viešpačiu visi nori labiau pasitarnauti. Kas dar? Kaip nugalėti Mają? Oi, kaip nugalėti Mają? Labai paprasta. Atsiduot dvasiniam mokytojui. Žinoti tą pasaulį. Kartuojant šventus Dievo vardus. Būt susidavusis, nes aš kiek sutinku žmonių, mums matot patogu. Mes jau čia ateinam, mes kažkiek prisirišom. Yra daugybė žmonių, kurie gauna mahamantrą, arba gauna džiapą, atvažiuoja kada į stovyklą. Bet jie vieniši. Suprantat, nėra bendruomenių. Labai sunku gyventi, ypač užsienyje. Vat man rašo, kiekvieną dieną aš gaunu 5, 6, 10, 20 laiškų iš užsienio. Ir ten žmonės vienintelį jiem palaimą klauso paskaitas, reiškia. Nu, dar kažką vat nusiunčiu džiapą, kartais knygas nusiunčiu, ne? Bet jie neturi bendravimo. Suprantat? Ir jie labai sunku. Kai va, mes kaip vienas su kitu esam, ai, ta nusibodo, tas tas sako, ta geriau vienam pabūti. Bet čia pabūti vienam reiškia, čia kaip brakmadžiuoti, reiškia, tu sėdi ten kažkur laukia. Vienas. Paskui nusibosta. Mes nevertinam bendravimo tarpusėje, bet bendravimas tarpusėje, matymas baktų yra, nu, didžiausias valomasis procesas, didžiulė jėga, brangini santykius, matai tą žmogų, jo pasilgsti, jo myli, jo ilgėsi. O kai žmonės yra vieniši, jiems labai sunku net baktį praktikuoti. Maja iš visų žymą, gal nesąmonė, gal dar kur nors tą prūtą spaudžia. Net nežinai, tu netobulėjai. Skaitai klausai, bet nėra, va, bendravimo nėra. Labai sudėtinga, žmonės kartais jos nuneša kažkur, tai reiškia. Pražūsta tame okeane. Tai mes turim didžiulė palaima, kad mes galim suvažiuoti, va, pabūt kartu. Kokie jau esame, tokie esame, bet pabūt kartu. Tai didžiulė energija, didžiulė jėga. Mūsų tai vienyje, mes taip išbūnam. Vienam išbūt, nu, neįmanau, labai sunku. Tai va, kaip nepasiduoti bakti, reikia ateiti šį matbagą, matyti sekmadienės programas, naiti į Harina, matyti festivalį, bendrauti tarpusavyje. Tai padės išlikti. Kitai Maja užliuoja, randa plyšelį, pasako kažkokią mintį, žmogus pražuvo. Va, kaip yra. Ir vakar vienas pas mane baktas buvo namus atvažiavęs, buvo baktas. Jis sudaužė vien dėl to, kad jis neteidavo čia, nebendraudavo. Sudaužė Maja. Visokių minčių jam prisijuntų, jis dabar toks vyriškiai. Viskas, nebežino, kaip turėjau gyventi, viskas sudaužintas, nieko nepasidėki. Nieko, nei ten nuo, nei penktojo, nei šimtojo dar kurnos. Maja visada ieško, per ką mums įkiš kokią mintį. Ir jis sudaužo. Ir mes galvojom, aha. Mes net nesuvokiam, kad Maja jau ten veikia. Mes galvojom, kažkas kaltas. Ir žmonės kenčia.
Tai mums reikia laikytis kartu. Vienas kitą padėti. Kas dar? Gali šiame materialiame pasaulyje žmogus pasiekti tokį būdį, kad ir maja neveiktų? Jo, visiškai visas penkias jūslės ir protą paskirs Krišna, tai maja neveikia. Bet tai labai sudėtinga, matot, viską sutraukti iš to viešpats Krišna ir sako, kad tikrai net ateina pas mane. Nes mūsų maja vilioja. Vilioja žmona, vilioja vyru, vilioja vaikais, vilioja darbo, matot, tėvais, dar kažkur, daugybė. Daugybė dabar jaunų žmonių atgimsta, va, kiek man rašo, arba artimieji rašo. Tėvai kartais neleidžia. Sau, kur ten eisi, reiškia, kokia sekta, ko ten tu klausysi, neskaityk tos knygos, ten negalima, valgyk mėsą dar kažkur. Ošviai jaunų žmonės sprendžia, vyrai spaudžia žmonas, žmonos vyrus, tėvai vaikus spaudžia. Visai tam pavyks, tai didžiulio kova nematoma. Aš kasdien susitinku, vienas, du žmonės paskambina, parašo, ateina, visi kenčia, reiškia, jiems neleidžia daryti, nori apsivalyti, ne. Turi mėsą valgyti, turi dar kur nors išmelti, čia nesimelti, čia iš viską jau nieko buvo. Tai būk su mumis, niekur neik, dar kur nors. Ir tokia didžiulė kova dabar, ypač aktyviai. Žmonės jaučia, kad tos laimės nėra, jie veržiasi, va, bando medituoti, bando skaityti, ne. Vienas važiavo prabu į festivalį, kartais iš čia apsilanko, jau todėl jis taip žmonai tarnauja, čia beveik nesikmaninėse programuose nebūna nieko. Ir jis ten pabuvo festivalį, žmona man skambino, aš sako, knygas visą iš namų išvilkau daugiau, jis neskaitys, ką mane paliko ten porą valandų. Aš jam parodysiu, matai, ką jis daro. Suprant, kai? Nori valdyti, nori, nu, gerai, tegu meta tas knygas, tegu eina ten į bažnyčią, tegu meldžiasi. Kristui tas pats, ten irgi neina. Sekmadienį užtenka, nu, arba kartą per mėnesį, irgi neina. Suprant, kai? Ir ten, visur galima. Aš nesakau, kad mes krikščionybė, eik į bažnyčią, nes kiekvieną dieną kalbėk rožančių, tas pats. Jeigu žmogus 2 valandas prasimelo su rožančiu, kalbės tėvė mūsų, nuoširdžiai, širdies, tai tas pats prasimelas, šitus dievo vardus kartuoju. Žiūrėkit, tėvė mūsų, kuris esi danguje, tiesi šventas tavo vardas, tas pats. Bet žmonės ir to nedaro. Man jie tokie galingi, jiems atrodo, ne, tarniai, geriau būk su manim, man tarnauk, mane aprūpink, mane nutenkink. Pagim kartu. O ką tas kartu? Čia maja absoliuti iliuzija. Vienas kitam daėda. Tai va, moteris net nesupranta, kad jis sugadina nuo savo vyrų gyvenimą, kad vyrų yra, čia turi džiaugtis, kad vyras įtikėjo į viešpatį, kad jis tams galbūt išvaduosi iš šito materialaus gyvenimo, nereikės kantėti. Ir toks neišmanimas absoliutus. Viskas. Geriau sako, tegu jie išgeria, tegu parūko, bet tegu jau nebūna ten nei su to dievu, nei ką. Mano tegu būna. Suprantat, tokie neišmanimas. Tai labai sunku ateiti pasiviešpatį, kai mums maja, čia maja visur kišo savo rankas per demonus, per visus, reiškia visų tų priemonių, turi daugybę ginklų, bet mes irgi galime įsiginkluoti. Mes atsidavusius turim, mes turim knygas, Prabhupada, mes turim parampara, mes turim džapą, mes turim dvasinį mokytojų, mes turim galingus ginklus. Suprantat? Galingus ginklus, mes irgi galime atsispirti prieš maja. Tai vienintelis būdas toks yra, kartu šventus dievo radus, būti atsidavusiais, kaip sakau, tarnauti. Maja tas nepaims. Na, ieškos lengvesnio grobio, kaip tikras. Galvoja, kam ten aš gaudysiu, aš galėjau užlipsi ant medžio patykusiu, kol antilopė pati ateisi. Ir tikras išlaukė. Tikras arba liūtas 22 valandas praguli, stebėdami. Guli ramiai žvalgus, tu, kas vaikšta, ne? O yra žvėris, kurie laksto paskui, o tie pralaukė. Ir kitam prieartėja, norimsta tie žvėris, reiškia, antilopės kažkokios, ne? Tikras daro vieną tik judė, šolį, čia, kažkurie pagauna, viskas pasitė ir vėl pavalgo, vėl guli. Va, taip ir mums reiškia, mes galim kažkur lakstyti, ten nelakstyti, nieko neduos reiškia, mes ramiai turim daryti, ką darom, dieną iš po dienos ir nereikia laukti rezultatų. Aš sutinku daugybę žmonių, kurie taip fanatikuoja, jų gaila žiūrėti ir kvailai jam neįsakys, jie sako, aš įveiksiu greitai, aš pasieksiu grįžtą greitai, arba va taip, va viskas, peršauksiu tą mają. Neperšauks jos. Čia amžinas procesas. Su jie nesusikavosi, nėra net prasmės jie mesti iššūkių. Tegu būna jinai. Jinai tam, aš pačiu, čia turi atskirti. Jos prigimtis tokia. Jinai veiks. Čia tik pats apsigauni, iškart jinai tave apgauni. Tu galvoji, nugalėsiu mai. Ne, daryt, mes savo darom, jinai savo daro. Mums labai daug nereikia. Kartuot šimtus dievo vardus. Atsiminti, va, tas 9 punktus reiškia atsidimo tarnystės. Ir viskas bus gerai. Kas dar? Hare Krishna.